Tada galima Aš dar norėčiau vieną tą, kur yra visą laiką spekuliacija, kad kur Lietuvos yra bankas yra, sakykime, yra padaręs yra skaičiavimą, kad mes būtume laimėję, jeigu mes būtume įtoję 2007 metais. Ar aš grįžtų ir prie to dalyko, kad Euros Sąjungoje yra trys valiutų režimai. Yra plaukiantis, yra fiksuotas ir eurozonas. Buvimas eurozonoje šiandieną patvirtino ir Bundesbanko tyrimą ir kitų nacionalinių, sakysim, yra centrinių yra bankų. Pratės ir pagilina, sakykime, yra krizė. Reiškia, jeigu mes būtume įstoję, tai mes galėjome sakyti, kad pas mes galėjome krizę, pas mus galėjo užsitęsti metus yra ilgiau. Tai reiškia, sąnaudos yra ant žmonių yra būti dar didesnė. Jeigu mes būtume įstoję, mes 2009 metais nebūtume mokėję 10% metinių už savo išleidžiamą skolą. O tai, paskaičiuojant visas tai jūs galėjote paimti iš tarptautinės valiutos ir fondo. Vėl antrą noriu pasakyti. Paskaičiuojant visas sukauptas palūkanas, tai yra didelis. Aš supratau. Dar kad grįžtame prie to. Mes šiandieną turime gerą yra padėti, kadangi mes, jeigu mes kalbam apie paskutinį skolintą, mes galime visą laiką kreiptis į tarptautinę valiutos fondo, jeigu mums reikia. Šiuo metu mes iš tarptautinio valiuto gautume tas pačias palūkanas, kokią mums duos, sakysime, Europos euro stabilizavimo mechanizmas, gausime tą patį receptą iš jų, ką mes turime laikytis. Bet šitoje vietoje mes turime įnešti 1 milijardą, plus 8,5 milijardų įsipareigoti ateityje. Tuo tarpu būdinamas tarptautinio valiutos fondo, mes, sakykime, yra turėdami, visiškai nereikia mums nieko nešti, mes turim pigesnį mechanizmą. Plius turime, yra fiksuotas, sakykime, yra valiutas, yra, kuris ženkliai yra šiuo metu geresnis įrodytas negu dabartinis eurozonos mechanizmas. Ženkliai yra geresnis. Bet avarijos rizika... Avarijos rizika tarptautinės valiutos fondas garantuoja. Pas mus. Avarijos rizika yra didesnė ir į tą avarijos riziką labai atsižvelgia investuotojai ir visa tai mums kainuoja. Taigi, mums turim faktiškai eurą. Nuo 2002 metų antro mėnesio antros dienos. Mes neturime miesto eurų. Turime. Aš jums dar kartą pasakiau, kad yra trys yra režimai. Neprofesionalas gal neskiria. Būtent todėl, kad mes pusinį tą režimą negryną euro režimą turime. Mes turime labai gerą režimą fiksuotą. Mūsų rizikingumas, mūsų valiutos rizikingumas yra žymiai didesnis. Nors tai tas pats euras pagal savo savybės.